Dormeo didžiuojasi pelnytų Qdal aukso medaliu. Šis apdovanojimas reiškia, kad vartotojai Dormeo čiužinius vertina kaip kokybiškiausius Lietuvoje. Paklausykite, kodėl klientai renkasi Dormeo. Aš dėstau Mykolo Riomerio universitete ir dėstau finansų ekonomikos valdymo fakultete. Mano darbo valandos yra kintamos, bet šiaip aš įvardinčiau tai kaip pakankamai įtemptą dieną. Praleidžiu visą ją stovėdamas, sėdžiu nedaug, nuovargis tikrai jaučias. Metai atgal nusprendžiau praplėsti akiratį ir pradėjau studijuoti paramediko. Kursus – savanoriavimas. Išeini 12 arba 24 valandom ir va ten yra sunkus darbas. Grįžęs po jo, aš suprantu, kad mano darbą galima vadinti lengvesniu už ten esančių fizinę prasme darbą. Ir miegas, jisai yra vienas iš svarbiausių mūsų etapų parodymas. Privalome būtinai tam tikrą valandų skaičių išmiegoti, mes turime atsistatyti nervų sistemą, turime leisti jai pailsėti. Tam miegas ir sukurtas, kad jūs būtumėte kokybiškoje aplinkoje, geroj, ramioj, kad tai jūs netrukdytų, neblaškytų, jūsų kūnas turi anatominiai padėti gulėti. Visą tai galima pasiekti, turint kokybišką čiužinį. Aš toks mėgėjęs naujų technologijų, man svarbu sekti, kiek valandų aš miegu, kiek jis yra efektyvus tas mano miegas, kokias aš gilias miego fazės pasiekiu ir kiek kartų per naktį aš tai padarau. Techniniai parodymai, kuriuos kaupia laikrodukai arba įvairūs sekimo prietaisai, tie, kuriuos aš turiu, jie tik empiriškai patvirtina, kad mano miego kokybė tiesiogiai priklauso, ar aš miego ant Dormeo memory čiužinio ar ne. Pagal gilaus miego kiekį aš matau, kur miego. Aš galiu atsekti, kada aš miegu ant Dormeo čiužinio, nes tai būna vidutiniškai 3 ir daugiau valandų gilaus miego, nes nenutirpsta galūnės, nesivartai, nesikeli, neprabundi. Reiškiasi, kūnui tai Pristatome Dormeo iMemory Silver. Čiužinį su revoliucinė sistema, kuri leis pasirinkti jums asmeniškai tinkamą pagrindo kietumą. iMemory Silver čiužinio pagrindo viena pusė yra kietesnė, o kita minkštesnė, tad jį galima apversti. Keisdami pusės užvalkalo, kuriame yra 2 cm iMemory medžiagos sluoksnis, taip pat reguliuojate čiužinio kietumą. Taip galite išsirinkti patogiausią iš 4 kietumo kombinacijų. iMemory medžiagos sluoksnis palengvina kūno spaudimą, o 3 komforto zonos užtikrina tinkamą atramą kaklui ir galvai, juosmeniui ir apatiniai nugaros daliai ir kojoms. Sidabru dengtas pluoštas yra papildoma apsauga, kuri sukuria hipoalergišką miego aplinką ir leidžia ramiai ilsėtis tiems, kas kenčia nuo alergijų. Mūsų vaikai dabar okupavo mūsų Dormeo iMemory čiužinį. Ir galim pastebėti, kad jie dažniau nori būti miegamajami ir miego teniai savo kambariuose. Jeigu vaikai ant jo mieliau gulasi, nei ant prieš tai buvusio čiužinio, tai vis dėlto kažką pasako. Renkantis čiužinį tikriausiai daugelis žiūri kainą. Tai Dormeo pasirinko auksinį viduriuką, jis kainuoja tiek, kiek yra vertas. Tie lūkesčiai būna patenkinti. Tu gauni tai, ko labai tikiesi. Dormeo čiužiniai apdovanoti Qdal aukso medaliu, patvirtinančių, kad vartotojų nuomonė tai patys kokybiškiausi čiužiniai Lietuvoje. Įsitikinkite patys, kuris čiužinys jums tinka labiausiai. Išbandykite čiužinius Dormeo ir Top Shop parduotuvėse. Jūsų laukia net 15 parduotuvių didžiuosiuose šalies miestuose.